Šiandien lyja nuo pat ryto. Mano paskutinė diena fantastiškam Seule, fantastiškoj Korėjoje. Ir aš prie Yeongdong katedros visada mėgstu apžiūrėti, apsilankyti. Tai yra pirmoji korėjietiška bendruomenė. Įsteigta 1845 metais. O čia visas Yeongdong rajonas, apie jį truputį vėliau. Dabar užlipsim ir pasižiūrėsim, kaip atrodo viena iš garsiausių korėjietiškų katalikiškų katedrų. Šiandien sekmadienis, greičiausiai vyksta pamaldos. Ir apsupta tokių štai daugiau šių pastatų. Gražus raudonas molis. Molio plytos, norėjau pasakyti. Iki bažnyčios pafilmuosiu, po to išjungsiu. Visur viešieji tualetai, visur. Kiekvienoje metro stotelėje prie bažnyčios. Reiktų ir pas mus žmonių daug susirenka. Reikia užeiti nors į tualetą ir yra dar kur. Nesakau, kad čia viskas idealu tobulo, bet viešieji tikrai puikiai sutvarkyti. Jokių ten tų kapeikyčių niekas neprašo. Ir Yeongdong katedra. Taip, prasidėjo 1887. Ir, aha. Na štai, einam dar truputį. Pasižiūrim, kaip atrodo. Labai gražus iš tikrųjų dizainas. Architektūra. Panašiai kaip ir, galima sakyti, mūsų Kauno katedra, arkikatedra, bazilika. Tiesiog tradicinė krikščioniška forma. Ir kaip sakiau, apie 30% korėjiečių yra romos katalikai. 30 protestantai, 30 budistai. Gyvenk įdomų gyvenimą. Tomas iš Seulo. Yeongdong katedros.